Labas rytas. Šiandien yra gegužės 12 diena. Atvežiau į Čiobiškį paukščius trumpai treniruotėjai. Čia kažkur 14 km. Tiesia žemėlapį. 22 vyresni. Ir 40 metinukų, viso 60 paukščių. Na ir šiandieną leisim pirmą pateles. Todėl patinukus truputį uždarau, kad labai nesiblaškytų. Na ir po kažkiek laiko išleisim patinukus. Tai 9.40 startuoja patelės. Noriu sumotyvuoti truputį paukščius, kad patinukai rastų savo pateles balandiniai. Todėl reikia lukterti, kad jos nuskristų ir paukščiai nesusijungtų į vieną būrį. Rytoj bendra klubo, Vilniaus klubo treniruotę bandysim vežti į tą treniruotę paukščius. Leis kiek žada Alytaus rajone. Todėl šiandieną tokia trumpa treniruotė noriu padaryti. Dabar 17 laipsnių šilumos. Matom būrelis. Sukinėjasi. Bet skristi tai ta kryptimi į rytus. Tai saulė tuo laiku. Na, kaip paukščiai dings iš akių, jungsiu pauzę, palauksiu dar truputį ir tada leisim patinėlius. Patelių yra mažiau, tiesą sakant, net nesuskaičiavau, bet viso 66 paukščiai. Vienas paukštis be brikon žiedo, brikon laikrodis įjungtas, treniruotės režimu. Jau turbūt ir nesimato, aš dar šiek tiek įžiūriu būrelį, kągi jungsim pauzę ir po to leisim patinukus. Na, praėjo 10 minučių po patelių išleidimo, 9.50 leidžiam patinukus. Gero skrydžio. Na, nežinau, ar čia susijungs tie būreliai ar ne.
10 minučių, manau, sočiai turėtų būti. Mačiau, kad dar patelės buvo grįžę. Patinukų būrys didesnis. Girdėti kukuojant gegutę. Taip. Patinukai greičiau dingo iš akiračio. Važiuosim namo žiūrėti. Tad iki, laukite tęsinio. Ačiū, kad žiūrite. Būtų malonu, kad pakomentuotų, ypač lietuviai, ką darau taip, ką darau ne taip, kam patinka, kam nepatinka. Tad tiek, iki, Gediminas iš Čiobiškio.